different aspects have been accentuated in the three speeches we just heard. I think what really buvo pagrįsti skirtingi aspektai, tačiau, ką mes pirmiausia sužinojame, kad visos trys Baltijos šalys palaiko Rail Baltica politinį lygmenį. Toliau mūsų programoje, prašau, pristatysiu mūsų RB Rail AS, vyriausiai programų valdymo vadovą Thierry Busillon, kuris kalbės Rail Baltica kaip globalų projektą. Thank you. Hello, good afternoon. I'm glad to see so many people today. Labą dieną, malonu matyti jūs visus šiandieną. Aš esu vyriausias programų valdymo vadovas. Prieš keletą dienų iš tiesų mane pasiekė daugiau informacijos apie Rail Baltica projektą, kurią aš su jumis pasidalinsiu. Iš tiesų, turbūt nereikia ir sakyti, kad Rail Baltica projektas yra Europos Sąjungos Šiaurės jūros Baltijos TEN-T koridoriaus dalis. Ir šiandieniame geopolitinėme kontekste turbūt yra labai svarbu pasakyti tai, kad didėja Rail Baltica projekto šio infrastruktūros projekto reikšmė. Šis projektas prisideda prie nacionalinės regioninės ekonomikos augimo, be jokių abejonių, jis yra labai svarbus Europos Sąjungoje. Mūsų vizija išlieka nepakeitusi, kaip ir šio projekto svarba. Tai yra aiškus katalizatorius ir šiame regione. Ir turime omenyje tiek keleivių, tiek prekių mobilumą. Ir šiandieną mes norime dar kartą pakartoti visą tai, kad mūsų interesas yra pabaigti šį svarbų koridorių iki 2024 metų. Taigi, kalbant apie projekto pažangą ir prioritetus, iš tikrųjų pastaraisiais metais mes susidūrėme su labai svarbiais iššūkiais ir reikia pasakyti, kad projektavimo stadijoje mums pavyko pasiekti didelės pažangos. Dabar jau esame pasirengę pradėti statybą. Jau yra paskelbtas kvietimas statybos darbų vykdymui. Mes ketiname paskelbti naujus pirkimus, naują konkursą 24 metų pradžioje. Toliau svarbu paminėti tai, kad prie antrojo etapo artėja 870 km geležinkelio posistemių projektavimo ir statybos pirkimai. Toliau, kas yra taip pat svarbu, mes dirbame prie techniško gyvendinimo darbų grafiko, siekiant užtikrinti funkcionalų ir tinkamai veikiantį Rail Baltica koridorių iki 2030 metų. Labai svarbu atsižvelgti ir apie projekto socialinę ekonominę reikšmę, ne vien tik tai sąnaudų ir naudos analizę. Ir investicijų kaštai turi būti iki galo suderinti su CBA ir naujos kartos verslo planu 2024 metais. Kalbant apie finansavimą, kaip jūs jau girdėjote iš kitų kolegų anksčiau, iki šiol mums pavyko projekto svarbiausiams veikloms
pritraukti 2,7 milijardo eurų. Kalbant apie projekto veiklas ir grafikus, aš galbūt labai smulkiai apie tai dabar nekalbėsiu, apie kiekvieną eilutę, tačiau norėčiau pasakyti, kad mes norime įgyvendinti projektą trimis etapais paraleliai ir projektavimo darbus planuojame baigti 23-ųjų pabaigos. Kai kuriuose specifinėse srityse projektavimo darbai gali užsitęsti iki 26-ųjų metų. Toliau mes vis tik tai bandome darbus vykdyti taip, kad 2030-aisiais turėtume pilnai veikianti funkcionalų koridorių. Kaip sakiau anksčiau, šiais metais mes paskelbėme konkursą energijos posistemio įsigijimui. Visa kita jūs matote skaidrėje prieš save. Taigi, gyvendindami šį projektą, mums reikia bendradarbiavimo su tarptautiniais partneriais. Ir mums svarbu užtikrinti, kad šiam projektui pasitelktume kuo aukštesnio lygio ir technologijas. Šiuo metu mes dirbame su apie 300 įvairių įmonių iš Baltijos regiono ir Europos Sąjungos. Dėkui už jūsų dėmesį. Jau turime keletą klausimų. Vienas jų galbūt ir sunkokas. Taip, dabartinė situacija Rail Baltica finansavimo, kaip tai veikia gyvendinimo laikotarpį kiekvienai valstybei ir bendrai visam projektui. Finansavimas yra iš Europos komisijos, valstybių. Taigi šiuo metu mes dirbame su Europos komisija, su valstybėmis, siekdami užtikrinti reikalingą finansavimą, bet mes taip pat ieškome ir alternatyvių šaltinių finansavimo, kurie galėtų prisidėti. Taigi yra daug finansavimo šaltinių ir kol kas turime tuos pinigus, kurių mums reikia, norint įgyvendinti projektą. Dėkui, malonu girdėti. Dar toks klausimas. Yra didžiulis projektas Baltijos valstybėms, didelis iššūkis. Gal galite pakomentuoti apie pajėgumus įgyvendinti šį projektą? Taip, tai yra geras klausimas. Tai yra mega projektas. Yra tikrai didelis projektas. Turime dirbti ties skirtingomis jo dalimis. Geležinkelio stotis, tiltai, viadukai ir toliau. Kaunas, Vilnius, Ryga, Talinas. Bet dėl to mes ir pritraukėme tiek daug talento. Mes siekime pritraukti kuo daugiau tarptautinės patirties. Mes stengiamės pritraukti žinias, patirtį, įgūdžius. Ir visą tai kartu
gali padėti mums įgyvendinti tą viziją. Ir aš esu įsitikinęs, kad jau mes jau turime didelį susidomėjimą ir pritrauksime dar daugiau suinteresuotų, kompetentingų dalyvių į šį projektą. Mes negalime likti tik valstybių viduje, mes turime būti išorę. Dar turime laiko vienam paskutiniam klausimui. Tai ne pats populiariausias klausimas, bet kodėl Rail Baltica tiek ilgai trunka? Nemanau, kad jisai trunka ilgiau negu bet koks kitas megaprojektas, nes tai yra tikrai didžiulės apimties projektas. Reikia viską suplanuoti, tada reikia vykdyti viešosius pirkimus, tada projektuoti, įgyvendinti, statyti. Visa tai užima laiko. Ir jis nesiskiria nuo kitų projektų, panašių projektų kitose pasaulio vietose. Žmonės pamiršta, kad užtrunka laiko suplanuoti įvykdyti projektą. Mes matome, kad tai vyksta 90 metų ir galbūt gali atrodyti daug, bet iš tikrųjų tai nesiskiria nuo kitų pasaulinių projektų. Dėkui. Mano asmeninis pastebėjimas. Viskas priklauso nuo to, jūs esate būsimas keleivis, jūs klausiate, kodėl taip ilgai, o jeigu jūs esate projekto įgyvendintojas, jums atrodo, kad laiko vis trūksta. Ačiū Jums.